Žinojom, kad atsiveš ne pagrindinę sudėtį mūsų priešininkai, todėl kad jiem kitą savaitę Latvijos finalas. Tai tikėjomės, aišku, tokios lengvesnios kovos, tai taip ir buvo. Vaikinai patenkinti, surinkom vėl, sakykime, išleidom keli žaidėjus į Latviją pagelbėt mūsų, kaip sakyt, klubui, su kurio draugaujam. Vytarą Bloškį, Martiną Lensbergą ir Tomą Zibolį, tai be jų komanda irgi atrodė labai gerai, iš tikrųjų stabiliai. Tai esu patenkintas ir džiaugiamės pergalę, aišku, ir pirmą vietą top lygoj. Dėkui visom komandom, kurie mum priešinos ir, sakykime, sudarė tą tokį atmosferą iki pat varžybų, iki pat turnyro galo. For Latvian side, not all best players. Really, we today play with second squad of team. It means that next week we play in Latvian Super Final, and we try to save a lot of players. About 12 players today not take participation in this game. Really, we are happy. We stay sad in this top league, and really we are happy for this tournament. Very good thanks for the organizers of this game. This was more like a training match for the second team. It was like really good school. What the Baltics team show us. And yeah, next time we'll see again with the first team. Top 4 is good because all the game is important. It's not like you have to try to show the best in each game, and it's a good. You can't relax.